persitvarkymą, man atrodo, yra ne tik savalaikis, bet pavėluotas ir mes norim ko nors konstruktyvaus, veiksmingo, kad kažkas pradėtų keistis. Man atrodo, kad mes niekada nesužinosim, ką mes galim, kol mes nepradėsim veikti. Kas jungia mus visus, kas čia bebūtume? Lietuviai, lenkai, rusai, žydai, žmoniškumas ir gyvenimas. Likimas, istorija arba Dievas, kaip kas supranta, davė mums šitą žemės gabalėlį, kuris turi tokį gražų vardą – Lietuva. Gerbiamas sekretorius labai tiksliai išvalgiai pasakė, kad biurokratizmas – tai savybė, bet tą savybę skatina ir pareigybė kai kada. Iš to sektų išvada, kad žmonės, kurie turi tokių savybių, neturėtų patekti į tokias pareigybės. Arba jeigu jiems esant tose pareigybėse pradeda bujoti tos jų savybės, reikia jų atsisakyti. Galiu tik paploti rastu. Kada jie mums siūlo, jūs norite reformų, jūs norite permainų, jūs norite, kad Lietuvoje kai kas būtų. Mes irgi norim, mes komunistų partija irgi norim, kad būtų kai kurie dalykai pakeisti. Tai jūs mums padėkit, patarkit, būsit mūsų patarėjai, tik nedarykit didelio šurmulio visoje Lietuvoje, nebuntavokit žmonių, nekurkit savo didelės organizacijos, nes iš to bus tik bėda. Taip mums bandė protinti, mes turėjom pasakyti, žinot, kad su jumis eiti, mes nežinom su kuo. Jūs labai įvairūs. Vieni iš tikrųjų nori, kad Lietuvoje būtų laisviau, geriau, o kiti visai to nenori, kiti nori užspausti iki galo, kad čia niekas nekvėpuot, nedrįsta. Kas už draugo Landsbergio kandidatūrą, prašau pakelti rankas. Taip, dėl visą ko patikrinam. Prieš patikrinimui. Susilaikysiu? Nėra. Gerai, tada leiskit man jį pakviesti. Gerbiamas profesoriau, pareigas turiu jūs painformuoti, kad buvo nubalsuota vienbalsiai už jūsų išrinkimą. Sveikinu. Neturime užantyje jokių slaptų akmenų. Mes einame atvirai ir kalbam atvirai. Visuomenė be nuomonių skirtumo, be kritikos
įskaitant ir valdžios kritiką, tai pasmerkta visuomenė, pūvanti visuomenė. O mes esame sveikstanti visuomenė. Lietuva, tai jos žmonės. Ir kokie esame mes, tokia yra Lietuva. Kokie būsime mes, tokia bus Lietuva. Jeigu būsime tarpsus, nori susitelkę, tada yra, bus ir per amžius gyvens Lietuva. Ateina laikas ir mes darom pirmą susirinkimą katedros aikštėj. Kviečiam žmonės ir sakom, štai dabar į Maskvą važiuoja komunistų partijos paskirti atstovai, kurie ten svarstys kažkokią ateitį ir visos Sovietų Sąjungos, tuo pačiu ir Lietuvos ateitį. Ir reiškia, tar kalbės tartum mūsų vardu. Bet ar mes juos rinkam? Ne, mes jų nerinkam visai. Juos paskyrė komunistų partija, o jie vaidins, kad jie čia Lietuvos atstovai. Greitai ateis laikas, kai bus tikri atstovai, kai jūs rinksite savo parlamentą, savo atstovus. Maskvoje liaudės deputatų suvažiavime. Dalyvavom rinkimuose ir laimėjom tos rinkimus triuškinamai, nes kiek davė vietų Lietuvai, 42 vietas ten iš 2000, tai iš tų 42 sąjūdis laimėjo 36, komunistų partija 6. Taip? Tai kai mes su tokiu rezultatu nuvažiavom į Maskvą, tai mes kalbam Lietuvos vardu. Ir mes kalbam, ko reikia Lietuvai, kokia Lietuvos pažiūra į visus, į vaisius klausimus. Ir kariuomenės, ir į Sovietų Sąjungos nusikaltimus Gruzijoje jau buvo žudynės, buvo svarstymai. Sėdint tame suvažiavime tarp tūkstančių tų deputatų, mes esam tokia grupė, kurią kažkodėl pasodino priekyje. Nežinau, kokie ten buvo Gorbačiovo ir kompanijos planai. Mus pasodino priekyje ir mūsų vis rodydavo televiziją. Tai žmonės mus atpažindavo. Maskvoje gatvėje, malacai, pribaltai, malacai. Kyla jau apginti savo garbės. Būtąją Baltiją, būtąją Baltiją, Lietuva, Latvija, Estija. Daugybė mokytojų. Kai kurie vis dar sako, palaukite, nereikalaukite visų savo teisių, tik po dalelę. Štai du žodžiai, kuriuose visa esmė, kas pavogta, turi būti gražinta. Esame čia, Lietuvos širdyje ir niekur nesitrauksime.
GPU užguita ir blaškoma į rudenio lapus, į naują vieškelį, į naują buitį, kur niekad šiaurės. Nu, jūs tikit, kad tai bus nepriklausoma ir suvereni absoliučiai, ir kad turi savo prezidentą, savo parlamentą? Kudirka to tikėjo visiškai, atrodytų, beviltiškoje Lietuvos situacijoje. Ir jo tikėjimas buvo pagrįstas. Lietuva. Tame žodyje, kaip aš jį suprantu, yra meilė. Yra žmonių orumas, yra teisingumo siekis. Taigi ir žmoniško gyvenimo siekis. Lietuvos TSR aukščiausios tarybos pirmininku išrinktas Vytautas Landsbergis. Nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Lietuva! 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 Jums liudijant, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai. Prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai. Prisiekiu gerbti ir vykdyti jos įstatymus. Esminiai dalykai buvo sprendžiami, ar tu gali būti, tu, tauta, Lietuvos tauta ir lietuviai, ir nebūtinai lietuviai, bet kurie galvoja, kad Lietuva turi būti Europos valstybė, nepriklausoma, su savo tvarka, su savo įstatymais, su savo tikra valdžia, kurią patys išsirinko, ne iš Maskvos atsiuntė politrukus, ne iš Maskvos nustatė, ką galima rinkti, ko negalima rinkti, nėra jokio, nepripažįstam jokios kontrolės iš kitur, mes patys sprendžiam, patys žmonės sprendžia. Tai yra esminis dalykas ir nepriklausomybei valstybės, ir paties žmogaus nepriklausomybei. Tautos nepriklausomybei, kad ji pati sprendžia savo gyvenimo klausimus. Aukščiausiosios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis pasirašo oficialų atsakymą Tarybų sąjungos prezidentui Michailui Gorbačiovui. Tai įvyko šiandien 16:20. Akcentuojam savo nepriklausomybę, savo
teisę į laisvę, teisę turėti savo valstybę. Tartum tai buvo vienos Lietuvos kova ir Lietuvos likimo klausimas. Tai buvo daug didesnis klausimas. Ir Maskvoje viršininkai labai gerai suprato, kad jeigu jiems leisi, tai pradės byrėti ir visas kalėjimas. Ir pradėjo byrėti. Lietuva davė pavyzdį ir pajudėjo ir kitos tautos, kitos respublikos. Na ir galų gale tai yra net įdomiai pripažinta. Daug ką prisimena šitą aikštę ir rugpjūčio 23-ąją, kada pasakėme visam pasauliui mūsų teisę atkurti laisvą Lietuvą šitoje žemėje ir belieka mums ją įtvirtinti. Nekreipkite dėmesio! Jiems aiškino, kad žmonės nenori laisvės. Tegu ateina ir pasižiūri. Mūsų atsakymas į visas provokacijas yra darbas Lietuvai, darbas mūsų ateičiai. Iš mūsų dabar reikalauja, kad mes atšauktumėm aukščiausiosios tarybos nutarimus. Bet turės ateiti tai, ką pavadino ir Amerikos prezidentas, ir ministras Ševarnadze, garbingu dialogu. Garbingas dialogas tai ne tas, kurio metu grumojama. Lietuva, maža šalis, įnešė savo indėlį, kad pasaulis darytųsi geresnis. Mes esam buvę ir visai vieni, ir tada nesudrebėjom, o šiandien jau ne vieni. Vienas tik manęs paklausė, kažkoks tai korespondentas ar politikas iš užsienio, ar jūs nebijot, kad jūs gali sunaikinti, nužudyti? Sako, bet jie nieko daugiau negali. Jie gali tik nužudyti. Jie negali mūsų pakeisti. Negali priversti šliaužoti, atsiprašinėti. Sakydavo, a jūs pasigailėsit, jūs keliais ateisit į Maskvą, atsiprašinėdami ir prašydami, kad vėl jums čia ko nors duotų, kai jau pradėsit stipti iš bado. Manęs klausėm jų ministras pirmininkas Ryškovas, kai buvom susitikę su Gorbačiovu pirmas iki po kovo 11-osios. Tai kaip jūs gyvensit? Jūs neturit nei anglies, nei naftos. Nu, kas jūs tokie ubagėliai? Kaip jūs gyvensit? Iš kur jūs gausit? Dabar mes jums duodam. O iš kur jūs gausit? Nu, aš pasakiau, kaip Kindziulis, kuris prie ir pasakė, a mes nusipirksim. Mes užsidirbsim ir nusipirksim, kaip visi normaliai pasaulyje gyvena. Mes atlaikėme grasinimus, politinės blokados mėginimus, pastangas izoliuoti Lietuvą tarptautinėje arenoje. Po to girdėjome pasiūlymus sustabdyti kovo 11-osios dienos nutarimus, nors niekas nepaaiškino, kaip galima sustabdyti konstituciją, nepasiduodant jau dabar savo valia anksčiau priverstiniam Tarybų Sąjungos konstitucijos veikimui mūsų teritorijoje. Mūsų ginklai šitoje taikioje kovoje buvo sąmoninga drausmė. Lietuvos visuomenė parodė tikrai didelę brandą. Mes užmokėjom dešimtmečių kainą už tą žygį, į kurį pakilome prieš 20 metų ir atėjome dabar į nepriklausomybės atkūrimą kaip mūsų valios išraišką ir atvėrėm savo naują erdvę darbui, kad nepriklausomybė taptų
visų mūsų tikrovę kiekvienoje to gyvenimo valandoje. Be ginklių piliečių, ginančių savo laisvę, susirėmimas su svetima kariuomenė. Tankais, kulkomis ir sprogmenimis žudančia Lietuvos žmonės. Beginkliai laisvės gynėjai su savo vadovais atsilaikė, o užpolikai užspringo. Aš, Vytautas Landsbergis, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jos žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėvynei, demokratijai, Lietuvos žmonių gerovei. Te padeda man Dievas. Su ekonomine krize mes susitvarkėm, gamyba kyla, pajamos kyla, pagal galimybės šie ar kita vyriausybė turbūt ir prisidės, kad būtų labiau pasirūpinta mažas pajamas turinčiais žmonėmis. Kita vertus, visa visuomenė turi rūpintis, kad ir tų nedidelių pajamų didelė dalis nebūtų prageriama ir švaistoma be prasmės. Mes nesam labai tvarkinga visuomenė ir šiuo atveju. Ir reikia daugiau solidarumo tarpusavyje. Žinoma, darbdavių požiūris į savo pelną ir į darbininkų sąlygas taip pat turėtų būti jautresnis. Kelių daug, bet nepameskim kelio, ypač visokeriopose šiandienos bei rytdienos nežinomybėse. Būkim Lietuvos vaikais, Lietuvos.
ir ko jūs pykstat ant manęs? Nereikia riksmo, bus tas pats. Kai aš išjosiu, išvažiuosiu su senais kariais laisvos Lietuvos. Pairiais, pamariais.